ką, aš galvoju, kad pradėjom su labai gera energija ir tikrai kontroliavom rungtynės, tačiau trečiam kėlinį paleidom kontrolę. Aišku, dar tų taškų skirtumas buvo gana nemažas ir atrodo taip, nebuvo labai jau ko, kaip sakant, jaudintis, bet, žinot, Prienuose niekada niekam yra lengva ir kažkokio panašaus tikėjomės. Tai gaila, kad sakau, tie žaidėjai, kurie galėtų biški daugiau pasižaisti, LKL jie negavo pasižaisti. Šiandien reikėjo žaisti ir su Paulium, ir su Edgaru, ir su nežinau, su kitais, ne? Taip kad, okei, svarbiausia pergalė, sakau, čia mes tikrai nesitikėjom lengvų rungtynių. Ar labai pykstat už tą antrąją pusę ir kas buvo blogiausia būtent joje? Blogiausia buvo ta, kad mes paprasčiausiai neužbaigėm su jų pasipriešinimu. Buvo kažkoks momentas, kada buvo tikrai galima, aš galvoju, perlaužti rungtynės ir mes to nepadarėm. Nepadarėm grinai dėl savo kvailų klaidų, nepataikytų metimų iš po krepšio, tuos dalykus, kuriuos tikrai galima kontroliuoti, ne? Taip, mes daug prametėm laisvų metimų iš tritaškių zonos, bet buvo, sakau, buvo ir suprastėjo intensyvumas gynybai ir jau galvojom, kad rungtynės yra baigtos, va dėl to yra blogiausia. Esminis buvo antrasis ketvirtis, labai gerai žaidėt ir labai gerai 2 prieš 2 žaidė Lekavičius su Lima. Kaip apskritai rezumuotume tą ketvirtį? Ne, nu, tai gerai, tai žinai, aišku, kad susikūrėm tą pranašumą, sakau, vietoj to, kad, kaip sakant, laikytum tą pedalą ant gazo, mes tikrai kažkur jį nuėmėm ir situacija susikomplikavo. Bet, tai, žinot, tai ir jie yra gera komanda, dabar žaidžia su žemų penketu labai daug, irgi mums nėra lengva iš tos situacijos prisitaikyti, taip kad nepėsti yra. Minuto vidurkis 2,80 taško, rezultatyviausias buvo 10 taškų, šiandien dvigubai daugiau, 20. Jis pataikė sunkus metimus už jį malonų, nes jisai yra iš mūsų sistemos.